Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. BetSafe LKL pirmenybės po pertraukos grįžta į ekranus. Skirtumas 77 vidutiniškai, Nevėžio taškai prieš 82 pieno žvaigždžių. Kamuolį Justas Tamulis ne visai spėja prie jo prišokti. Arturas Ausėgis, prie jo Džeimsas Vudardas. Legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų svystelė. Džeimsas Vudardas kažkaip išsaugo kamuolį Nevėžis. Trečias Vanas Dobrovas, vienintelis taškus renkantis pieno žvaigždžių krepšininkas, dabar bandė pelnyti taškus. Arturas Ausėjus žaidžia išmintingai iš kitos krepšio pusės. Koks puikus perdavimas ir dar kartą Vyacheslavas Bobrovas. Galima tikėtis prieš šią turnyro lentelės kaimynių akistatą. Viskas turėtų būti įdomu iki galo. Rytis Juknevičius, likusios pirmoje rungtynių dalyje. Drevonas Jūzas viską daro pats, meta taiklį iš trijų taškų zonos. Jokių priekaištų nėra Gabrieliui Valdūnui, jau pradėjo šeimininkai. Ir po pirmųjų minučių pirmavo 13-4, tačiau Nevėžis. Ojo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 j
kurį atlieka Tamulis. Aišku, vienas žvaigždžių girdėjom svarbiausia ne jo pasirodymai, o komandos pergalė. Gražus perdavimas Gabrielius Maldūnas Arturo Ausijai, kuris sugrybavo gynyboje čia. Ir Tomas Lekūnas neišsigando. Taškai. Apsitis iš trijų taškų zonos. Kaip džiaugiasi Karlis Apsitis dėl rezultatą. Tikrai vykęs BetSafe LKL sugrįžimas po FIBA pertraukos. Nevežės ir Pieno žvaigždės. Papušė tą sugrįžimą intriguojančią kovą. Perima kamulį Pieno žvaigždės. Jūzas Lekūnui. Lekūnas pelno savo 17. Tai toks taigus Ausijo metimas iš trijų taškų zonos. Arturas Ausijas. Aš reikės griebtis Nevėžiui, nors nespėja nei prasižengti, nei įsirikiuoti gynyboje, nei sugaidyti. 68-73, Matulis meta iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, lygas ir įdomas. Atkaklios ir iki galo intrigą išlaikiusios rungtynės, kuriuose šiandien geresnės yra Pasvalio Pieno žvaigždės. 68-73.